ką nors palinkėsit, dukra? Lengvo skrydžio. Lengvo skrydžio. Kokia proga šuolis pas jūs? Šiaip sau? Šiaip sau. Puikiai proga, pati geriausia. Greta, laukia šito šuolio. Labai. Iš kur Greta atvykomės? Taip gyvenu Londone, bet taip iš Radviliškio. Radviliškio, kaip gerai, kad mus prisiminė. Mano vardas Rimas, aš Orė, jūsų angeliukas ir operatorius. Mm-hmm. Pasisveikinsim, Orė, žiūrėkite mane, šipsokitės. Gerai. Ko jūs palinkėsit, Rim? Sėkmės. Sėkmės. Adrenalino gal? Neišdildomų įspūdžių. Gerai.